Laida Krepšinio pasaulyje su Vidu Mačiuliu remia Lietuvos krepšinio federacija ir krepšinio namai Kaune. Aš Antanas Reika, Europos čempionų treneris. Kviečiu žiūrėti 32 sezoną krepšinio pasaulyje. Krepšinio pasaulyje. Rezultatų 68, 62, laimėjo žvaigždžių rinktinė. Vilnius ASG arena tai jau istorinė salė, nes čia 2023 rugsėjo 21-ąją buvo susirinkę 2003 metų Europos čempionai. Šventė buvo įspūdinga, šventė buvo jaudinanti. Yra ką prisiminti, yra kuo didžiuotis. Dar kartą 3, 2, 1 ir... Šių metų minėjimas, 20 metų nuo dabartinius, turime prisiminti. Labai labai gražu, gerai, malonu ir sveikinam visus krepšininkus. Sveiki krepšinio mėgėjai, didžiulė šventė, džiugina, smagu, graudina, jaudina. Man didžiausias noras yra padėkoti tiem vyram už garbingą kovą, už tiek suteikto džiaugsmo žmonėm. Ir šiandien matėt, šiandien nebuvo ten krepšinį, šiandien buvo šventė, kuri šventėm tą pergalę, kurie buvo prieš 20 metų. Bet žmonės, matau, džiaugiasi, nepaleidžia autografų reikia, reiškia, įstrigė į širdį ir daugiausia už tai dėkinga savo vyram, tai auksiniai komandai. Tai čia biški rimčiau yra, čia biški rimtesnis laimėjimas. Bet dar viskas nepabaigta, dar gal ir mes laimėsim. Nuostabi, nuostabi šventė, tikrai malonu matyti, kad susirenka chabra žaidžia, tikrai mėgaujasi su tuo krepšiniu. Tai ir po 20 metų neišdildomi įspūdžiai ir sakau, ir toliau mėgaujasi krepšiniu vyrai. Saulius Štombergas 2003 metų ir 2023 metų komandos kapitonas. Palikink tas dvi rinktinės. Prieš tai laimėjom, šiandien pralaužėm, tik to, va, skirtumas tame. Taigi, visi tie patys, mes visi žmonės, visi susirinkę, viens kitą atrodo kaip ir neįsiskyrę buvo, bet laikas bėga. Galėtumėm geriau, bet jau ne viskas išeina. Mes už Lietuvą! Atsimenu, kad buvo šventė, nustabė emocija, jūra žmonių, milijonas emocijų, visi laimingi ir kaifas. Matosi, kas gal daugiau su sportu draugauja, gal užsiema, to turi laiko. Jeigu kažkiek palaikai, tai nėra sunku, gali taip. Aišku, vieną kartą sužais palaksyti, bet iš tiesai, jeigu reikėtų, būtų sunku. Iš kur tas meistriškumas, iš kur ta jėga pas tave? Na, ačiū labai, kad pastebit, bet mes treniruojamės, stengiamės gyventi sveiką gyvenimo būdą, mylėti aktyvumą ir už tai pasiimam dividendus. Macijauskas meta baudas, nu, MVP bus. Forma nereali, reikėjo pakvies, gaila nepaėmė. Arvidas bėgioja, dėlioja, galėtų grįžti krepšinį, reikia jį pakalbinkit, kad grįžtų. Būtinai, jeigu išlaikys tokią pat fizinę formą, tai iš karto.
net į dvyliktuką. Šiais metais aš vėl mačiau rinktinę, kurioj kiek galiu spręsti iš žiūrėjimo per televizorių, stebėjimo, iš atsiliepimų, buvo tokia pati džiugi, draugiška, kovinga, entuziastinga, pilna noro laimėti ir pademonstruoti gerą krepšinį nuotaiką dabartiniai mūsų Lietuvos rinktiniai. Tai aš manau, kad jeigu tokia atmosfera, toks užsidegimas, noras laimėti, bus ir pergalės. Ateis ir Europos čempionato auksas. Ir kaip sakė ekscelencija prezidentas Valdas Adamkus, tikrai ne už 60 metų. Norėtųsi šitą dar pamatyti. 2003 Stokholmas, 2013 Kaunas ir 2023 Vilnius. Trys datos, kurios turbūt širdyje buvo, yra ir liks. Būtų gerai, kad 33 dar būtų ir 43. O tai kodėl ateis bus? Jie ateis, kad mes būtume visi. Jūs tai būsit, aš tik tai būsiu išėjęs. Norėčiau, kad ir tu būtum, taip pat, kad palinkėkim to. Trys datos, trys susitikimai, trys skirtingos dienos, nuotaikos tos pačios, linksmos. Tada linksmai trečiais metais labai užbaigėm ir dabar neliūdim. Šitas turnyras uždaro mano krepšinio sezoną. Tikras krepšinio pasaulis. Labai gera būti kartu su šita komanda, būti dalimi šitos komandos. Ir manau, kad norėčiau palinkėti jauniems krepšininkams, kad šita komanda būtų pavyzdys. Jie sektų, eitų tuo pačiu keliu, dirbtų, negalėdami savo jėgų. Ir greitai, kaip ir prezidentas Valdas Adamkus sakė, būtų nauji Europos čempionai. Ar sunku, Romaldai, buvo išbėgti aikštelę su švilpuku? Išbėgti nesunku, tik tai bėgioti jau sunku. Labai malonu, kad pakvietė į šias rungtynes. Labai šaunu čia būti su visais. Atvyko didžioji dalis tos auksinės rinktinės ir žiūrovams yra unikali galimybė. Sakykime, vieną kartą kas 10 metų pamatytų mūsų auksinius berniukus. Ne visai tokie patys, bet labai džiugu susitikti ir kažkiek dar pajudėti, prisiminti tos laikus gerus. Reikia pastoviai sportuoti, norint palaikyti formą. Nelabai išeina dažnai pasportuoti, tai truputėlį yra ką veikti, tai pabėgiojus ilgiau. Nu, tiesą sakant, tikėjausi daug blogiau, kad bus, nes krepšinį žaidžiau pakankamai seniai, nors ir ilgą laiką treniravausi kažkada, bet nu, man patiko žaisti su jaunesniais, aš jeigu ką aikštelėje buvo vyriausias. Lokauskis šalia buvo, tai galima jau visus įveikti. Tikrai taip. Šventė super, pažaidėm, nu, tegul nepyksta čempionai, kad nuskriaudėm, turėjom jaunimo, tai... Stipresni laimė. Nu, šiai dienai. Kur jaunimą pririnko tokį jaunimą, tai kur mes prieš tokį jaunimą laimėsim, va? Va, jaunolis. Auksas ir ant Kšištofo nugarus auksas, žyba. Galit nuimti. Ne, nenuimti, parnešk namu, taigi čia auksinis. Darjušo komanda laimėjo prieš Kšištofo. Nu, taip reikia, jie. Kšištofo komanda turi auksą, Darjušo dar nėra. Reikia jam buvo laimėti. Lietuvoje tokie nebuvo turbūt. Pirmą kartą, kiek aš gyvenu čia. Taip, pirmą kartą nepriklausomų Lietuvoje buvo aukso medaliai. Jo. Po 20 metų švenčių. Jo. Lietuva! Ypatinga šventė. Tiek žiūrovų tikrai nesitikėjau, kad atvyks, bet visi prisimena tuos auksinius metus, visi prisimena komandą ir tiesiog pas visus puiki nuotaika. Šventės visada gerai, bet čia smagu. Čia smagu. Viską prisimenu, kaip šiandien, kad buvo. Buvot kartu? Taip. Nėrėmės iš kailio, nežinojom, kur dingti iš tos laimės, kai laimėjo. Bet štai po 20 metų nesinėrit iš kailių ir rinktinė pralaimėjo. Tai labai blogai, reikės pasistengti, pasitreniruoti daugiau. Bet šventė graži. Labai graži šventė. Labai malonu, kad Lietuvos žmonės nori dar vis švęsti tą mūsų auksą. Tiek daug žmonių prisiminė, atėjo prisiminti tos mūsų
šventės 2003 metų. Kągi, vėl atsigamina atmintyje kadrai, atsigamina žmonių sutikimas grįžtant iš aerouosto. Šventė, aš manau, kad labai gerai minėti, ne tik tai džiaugtis tada, kai vyksta pergalės. Nebūtinai net pirma vieta, ketvirta, septinta, visą laiką reikia palaikyti savo komandą, visą laiką reikia palaikyti savo sportininkus. Palaikime esmę, ne vietoje, ne rezultate, o palaikime esmę. Po pertraukėlis mes vėl susitiksime ir vėl kalbėsime apie jo didenybę krepšinį. Laida Krepšinio pasaulyje su Vidu Mačiuliu remia Lietuvos krepšinio federacija ir krepšinio namai Kaune. C-Bet. Lošimo automatai, lažybos, ruletė, stalo lošimai. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Trečių metų čempionas. Žiūrėkite Vidu Mačiuliu krepšinio pasaulyje. Krepšinio pasaulyje. Kauno Žalgiris. Pradėjęs Lietuvos krepšinio lygą, įsiruošė į Eurolygos kelionę. 82-79 su pergale Italijoje Žalgirį. Kenanas Evansas po rungtynių Eurolygos televizijai sakė, jeigu taip žaisime, pasieksime ne vieną pergalę. Šaunuolis amerikietis, 25 taškai ir 20 naudingumų balų ir tai po achilo traumos nežaidus net 9 mėnesius. Rungtynių finišę Bolonijoje, būtent Evansas savo taikliais metimais, pergalį švytuoklę nukreipė Žalgirio pusę. Italijoje kauniečiams buvo nelauktai sunku. Gal dėl to, kad mes savo, o ne virtos komandai, iš anksto kabinome makaronus. Žemas jų lygis, pakistas treneris, pasenę ir nelabai kuverti kiti žaidėjai. Tačiau italai, ypač jų legionieriai, lyg pitbuliai, puolė kauniečius, kurie išsigandę traukėsi jiems iš kelio. Dviejose rungtynių atkarpose šeimininkai Žalgirį buvo įmetę dubėn su 15 taškų skola. Treneris Kazys Masvytis, jo štabas ir žaidėjai jau užgrūdinti tokiose mūšiuose ir būtent svetimuose teritorijose. Laimi komanda, kuri turi smogiamąją jėgą. Vienas Evansas niekas, bet drąsaus ir sumanaus kapitono Edgaro Ulanovo. Pasiaukojančio Arno Butkevičiaus, ginantis ir puolant. Tomas Dimša vėl įrodė, kad geriau ginasi nei išvykęs Ignas Brazdeikis. O ir latvis Rolandas Šmitas atsigauna po Latvijos rinktinės šventės pasaulio čempionate Maniloje. Pirmosius mūsų rungtynės Eurolygoje ne vieną faną privertė ieškoti savų vaistų ir ilgai neužmigti. 10 žalgiriečių skirtingai liejo prakaitą dėl pirmosios pergalės 82-79. Gal visas vaikiškas klaidas jie paliko Bolonijoje? Ir mūsų sausakimša Kauno arena pamatys, kaip Žalgiris nukabina Belgrado Cervena Zvezda, nors ten išvyti ir išsi mūsų Roko Giedraičio žvaigždė. Laukiam naujų pergalių Žalgirį. Kauno Žalgiris su kitokia savo emblema.
Vieniam patinka, kitiem ne, bet jau kaip yra, taip yra. Tikriausiai labiau jaudinus negu pirmosios rungtynės Eurolygos, žaidžiant Žalgirį, tai viskas gerai. Kągi, bičiuliai, ekranuose matote naują Kauno Žalgirio organizacijos logotipą. Naujas istorijos puslapis. Logotipo atnaujinimas buvo labai seniai. 2005 metais paskutinis liktai ir organizacija analizuodama geriausių Europos, tiek Europos, tiek NBA klubų pasikeitimus, turbūt pribrendo pokyčiams. Ir visą šį procesą pernai metais, praeitam sezone, pradėjo tuometinis vadovas Paulius Motiejūnas su organizacija. Šiandien mes šį darbą baigsime ir aš manau, kad tiesiog atėjo laikas pasikeisti, atėjo laikas atnaujėti, prisitaikyti prie šių dienų naujausių tendencijų ir manau, kad naujam logotipė mes tikrai išsaugom savo identitetą ir visus ikoninius bruožus, požymus. Logotipas ir jo pokytis kilo labai organiškai. Tai žmonės klausė, kam reikia keisti, gi viskas ir taip gerai, labai gražus logotipas ir taip toliau. Tai sutinku, tikrai jis buvo labai gražus, bet kaip ir kolegos minėjo, skaitmeniniai erdvėjai jisai labai sunkiai pritaikomas. Kaip žinom, Žalgiris tikrai iš tokios mažos šalies niekada neturėsim kažkokio milžiniško partnerio, kuris ateis ir duos krūvą pinigų, kad galėtume būti didžiausio biudžeto komanda. Pokyčiai intriguoja, taip pat ir šitas. Kaip mum krepšininkam svarbiausia atneštų kuo daugiau pergalių, tai tikėkime, kaip taip ir bus. Kaip tau atributika patogi, patinka stilius? Taip, aš asmeniškai mėgstu nešioti, vėlgi galbūt jau pasikartosiu, prieš tai kažkas kalbėjo apie identitetą. Žalgirio sirgaliai, fanai, daug fanų, ko išsiskiria Žalgiris, kad visada pilna arena palaiko Žalgirį, tai net nebijoju, kad kiekvienam fanui nauja atributika tikrai dar daugiau pridės ir aistros daugiau ir palaikymo ir meilės komandai, tai net nebijoju, kad viskas į naudą. Man tai iš tikrųjų labai patinka, imponuoja ir naujas logotipas, tiek ir mačiau, sakykime, rūbų kažkokį dizainą ar ne, tai tikrai yra iš ko rinktis tiek kasdienai, laisvalaikiui, įvairių tipų rūbai, oversize'ai, klasika, tai man sakau, man tikrai patiko ir tas pasirinkimas, manau, tikrai kažkas, na, kiekvienas ras savo, ko nori. Manau, kad visi abejotai taps fanais. Panevėžio dailės galerijoje susirinko Lietuvos moterų krepšinio lygos organizatoriai ir remėjai. Nuoširdžiai sveikinu visus atvykusius į iškilmingą moterų Lietuvos krepšinio lygos sezono atidarymo šventė čia Panevėžyje. Ypač smagu, kad po pertraukos panevėžiečius vėl džiugins į lygą sugrįžtanti mūsų miesto krepšinio komanda, kuri ne tik savo pavadinimu, bet ir sudėtimi nuo sportininkų, trenerių iki administracijos yra tikrai panevėžietiška. Linkiu lygai ir visoms komandoms įdomaus sezono, skambių pergalių ir žinoma, kuo didžiausios sėkmės. Prieš 30 metų mes įkūrėm Lietuvos moterų krepšinio lygą. Aišku, man teko didelė garbė būti šios lygos signataro. Buvo visko, buvo pakilimų, buvo nuosmukių, buvo pergalių. Manau, kad šis sezonas bus ypatingas, mes atsispirsim nuo dugno ir kilsim į viršų. O rėmėjų atsirado pakankamai daug, ko niekuomet, manau, neturėjo moterų krepšinio lygą. Tai tiesiog noriu, pasinaudodamas tą progą, padėkoti visiems, kurie myli moterų krepšinį, kurie padeda moterų krepšiniui. Tai toks džiaugsmas viduje, kad taip progresuojam. Tokia puiki perspektyva, pamai, moterų krepšinio senai bebuvo. Tie gerų naujienų, neatsimenu, kada buvo. Visam pasaulį moterų krepšinis dabar satomas į didelį prioritetą. Vat ką tik buvom su prezidentu Filipinuose, FIBA moterų krepšinį visiškai stato į pirmą eilę ir didžiulis dėmesys ateina moterų ir merginų saviraiškai per sportą. Džiaugiuosi, kad į Lietuvą tos visos, sakykime, tendencijos ateina. Ir ši šventė rodo, kokia reikšminga tampa ir Lietuvos moterų krepšinio lyga ir Panevėžio miestas mūsų bendram žemėlapį. Dabar pristatysime Panevėžio krepšinio klubą Panevėžys.
Sveikos, mielosios krepšininkės. Man labai smagu šiandien Jūs pasveikinti su krepšinio sezono atidarymu, palinkėti Jums kuo didžiausios sėkmės, o atskirai aš norėčiau kreiptis į Panevėžio merginas. Jūs labai talentingos ir manau, kad tikrai padovanosite mums gražiausių akimirkų ir mes iš Jūsų tikimės labai daug. Tai gero krepšinio. Smagu sugrįžti į tą krepšinio šeimą. Kaip mūsų vietinės krepšininkės sakė, 10 metų laukime šitos komandos, pagaliau galėsime žaisti namie. Panevėžys pagaliau turi atkurtą moterų krepšinio komandą ir ne bet kur, o žaisim A divizione. Toks tikslas mūsų ir buvo susirinkti čia Panevėžį ir kad Panevėžio komandai parodyti, kad tikrai bendruomenė yra jau susibūrusi ir jos bus čia mylimus ir gerbiamus. Naują sezoną mes norime pradėti naujo moterų Lietuvos krepšinio lygos generalinio remėjo pristatymu ir lygos prezidento paskelbimu. Skaitau prezidentas, bet jaučiuos labiau kaip socialinis darbuotojas. Matau, kiek darbo bus daug, esu nusiteikęs padirbėti. O šiandien įsisegiau akacijos šakelę. Tai yra ištvermės, jėgos ir atgimimo simbolis. Kaip tik to ir linkiu visai lygai ir kiekvienai komandai atskirai. Sėkmės! Šiandienė laida Krepšinio pasaulyje baigėme, atsisveikiname, kad vėl susitiktume lygiai po savaitės sekmadienį 10 valandą. Visų geriausio. C-Bet. Lošimo automatai. Lažybos. Ruletė. Stalo lošimai. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.